Sveiki visi, šiandien darysim kepeninę dešrą, labai skanę. Darysiu iš kepenų, štai kepenis per kelis vandenius vis mirkau. Per kokius 3 vandenius reikia gerai išplauti ir išmirkyti. Taip pat žarną turiu, žarnas pirkau sūdytas ir dabar užmerkiau šaltam vandenį, kad jos tiesiog truputį išsiplautų druską. Taip pat reikės 2 kiaušinių, mentės turiu gražios ir pažandės lašinukų. Taip pat reikės 2 svogūnų, česnako, aliejaus, pipirų grūdeliais, garstyčių grūdeliais, kvepiančių pipirų, mėsos prieskonių ir druskos. Tai pirmiausia, štai jeigu gražiai mėsa, tai galima pjaustyti su odelė, bet pas mane tiesiog su plaukais pakliuvo šį kartą. Ačiū prekybininkam. Tai skūdą tiesiog nuimam. Nes su plaukais tai nežinau, nekokia gausis dešra. Oda nuimta. Dabar supjaustom tokiais gabaliukais, nedideliais, kad tilptų į malimo mašiną. Aš turiu elektrinę, bet galima metam į puodą. Bet galima ir su rankinė viską daryti. Šitą taip pat supjaustom. Taip pat tokiais gabaliukais, kad tilptų į malimo mašiną. Dabar mėsą užpilam vandeniu, atskirai nuo kepenų ir paverdam kokias 3 minutės, 3-4 minutės, kad nuvirtų visi čia nešvarumai, kurie yra mėsoj. Dabar imam kitą puodą ir čia dedam kepenis. Kepenis pavirsiu maždaug pusę valandos. Nes jos, jeigu ilgiau verda, tai bus tada tokios jau kietos ir nebeskanios. Užpilam vandeniu. Užpilu karštu, kad būtų greičiau. Po 3 minučių štai atrodo taip mėsa. Žiūrėkit, kiek visokių nešvarumų. Tai dabar nupilam vandenį, išplaunam mėsą ir puodą. Štai puodas pilnas prilipęs visokių nešvarumų. Reikia dabar išplauti. Taip pat labai gerai išplaunam mėsą po šaltu vandeniu, kad neliktų jokių nešvarumų. Dabar pilame mėsą druską. Garstyčias, juodus pipirus ir kvapiosius pipirus. Sumažinam ugnį ir paverdam 1,5 valandos kažkur tai. Susmulkinam svogūną. Dabar su šaltu vandeniu įsiplaunam žarnas. Maždaug taip.
ilga papuolė. Jeigu žarnos liks žarnų, tai galima jas susišaldyti ir paskui įsikepti dar vėdarų ar ko nors, taip kad žarnos neprapuola. Tai taip, visas išplaunam. Kūriam ugnį, pilam aliejaus ir kol mėsa verda, dar pasikepam svogūnus. Na štai, svogūnai apkepė, galima išjungti. Susipjaustom kepeninę. Pravėsusi. Kepeninės ilgai nevirkit, nes jinai paskui bus karti. Žiūrint kokie gabalai, gali 15 minučių užtekti. Na ką, kepeninę jau galima sumalti. Dedam čia smulkų sėtelį. Jeigu sėtelis stambesnis, tai tada reikia 2 kartus galima permalti. Žiūrint kokią norit, kad būtų. Taip pat dedam česnaką, pamaišom iš karto. Svogūnus keptus. Mėsą pagaliau išvirė, truputį atšaldžiau. Dabar sumalsim likusią. Mėsa sumalta. Dabar čia dedam prieskonius. Kiaušinius mušam. Galime truputį pipirų pagal skonį. Ir dabar labai gerai išmaišom. Ragaujam druskos. Pipirų ar užtenka. Man trūksta truputį druskos.
Dar dedu šaukštelį. Jeigu ten 2,5 šaukšto į vandenį ir dabar čia šaukštelį. Truputį įpilu vandens, nes pas mane gavosi mažiau lašinių. Nu štai, maždaug tokia turi būti. Gali dėti daugiau lašinių, bet man patinka tokia. Ragauju. Puikumėlis, labai skanu. Nieko netrūksta. Na, gal pipiriukų bus. Na štai, užmoviau šį čia žarną. Galima tą visą daryti su elektrinė mašina, bet man patogiau yra su rankinė, kada nori sustoji. Tiesiog patogiau. Labai daug reikia neprikišti, nes paskui gali susprogti bekepant. Na štai. Tiesiog paleidžiam ir dešra pati pildosi. Galima pareguliuoti, kokį nori čia, kiek prigrūsti, bet aš nenoriu labai daug grūsti, nes paskui sprogsta bekepant. Na štai, antra dešra jau gaunasi daug gražesnė. Visuk reikia praktikos. Šiaip tai čia dviese geriau daryti. Vienas reguliuoja storį, o kitas suka, bet galima ir vienam. Dešra padaryta, dabar kaitinam orkaitę, 180 laipsnių. Labai gerai subadom, kad nesprogtų, čia tiesiog loterija. Labai smarkiai subadom visą. Paskui, kai apversim kitą pusę, taip pat reikia subadyti. Su adata. Ir kepsiu ant vidurinės lentynos 30-40 minučių. Dar nepasakiau, ant popieriaus truputį užpyliau aliejaus ir dabar dar įpilam vandens. Na štai kaip atrodo dešra. Dabar reikia ją apversti atsargiai. Matot, jeigu būtų dar didesnė, tai iš vis negalėčiau apversti. O dabar šiaip taip.
Dešra versta. Dabar dar kartą gerai subadom. Kad nebūtų paskui sprogimų. Šiaip labai gražiai atrodo, labai skaniai kvepia. Jaučiasi česnakas. Kas jeigu nemėgstat česnako, galit mažiau. Bet česnakas labai duoda gerą skonį. Na ir vėl dedame į orkaitę. Dar kokį 15 minučių. Jungiau vėjelį truputį, kad paskrustų. Dešra iškepė. Kepiau lygiai 40 minučių, abi dvi pusės. Dabar reikia truputį, kad atšaltų ir ragausim. Na štai, dešra truputį pravėso, ne visiškai, dar reikia palaikyti šaldytuve, kad visiškai stabili būtų. Bet jau negaliu, kaip noriu paragauti. Kepiau lygiai 40 minučių, štai visa dešra puikiai iškepė, niekur nesutrūko, tiesiog nuostabiai. Ir dabar žiūrėsim, kas čia gavosi. Žiūrėkit, kokia graži dešrytė. Kvepia labai skaniai. Tik tai dar ne visai atšalus. Bet jau labai norisi paragauti. Na ir ką, ragaujam. Labai skani. Nesausa. Taip kad valgykit su duona, sumuštinius, duonos, sviesto ir dešros. Labai skanu. Pasidarai, visai nesunku ir valgai. Kiek nesuvalgai dabar, pasidedi į šaldymo kamerą, įsitrauki ir turi, nereikia nei pirkti nieko. Nesunku, greitai ir labai skanu. Galima tiesa dar dėti visokios širdies, ten plaučių įmaišyti. Tai jūsų pasirinkimas, bandykit, darykit, skanaus ir sėkmės.